Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai R. Ir jūs, ponia R, norite sužinoti dėl santykių. Jūs domina nurodyto vyriškio jausmai, kas laukia ateityje, kokia yra santykių perspektyva, ar galima santoka, šeima ir vaikai. O galbūt jis tebemyli buvusią žmoną, domitės, ar jisai turi kitų moterų, kas jų dviejų laukia ir ar jūs būsite laimingi kartu. Pirmiausia, noriu pasakyti, kad pagal stichijas ir gimimo datas judu esate idealiai suderinami. Tačiau, žinoma, šito neužtenka, reikia žiūrėti ir kitas aplinkybės. Bet jau gera žinia, kad stichijos dera. Žiūrėsime kitus niuansus, kur yra pliusai, kur minusai ir kas jų dviejų laukia santykiuose. Pirmiausia, pažiūrėsiu, kokia yra situacija šiuo metu dabar. Pirmiausia, žiūrėsiu, kokios šiuo metu yra jo mintis, ką jis masto apie jūs. Na, galima sakyti, kad jisai masto ne apie jūs, o apie savo buvusiąją, nes čia ne jūsų, iš karto iškrito karalienė, kalavijų, stichija ne jūsų, korta ne jūsų, dažnai šitą kortą nurodo buvusiąją, tai gali būti buvusi žmona arba gali būti šiuo metu jo gyvenime kita moteris, kuri priklauso oro stichijai arba yra gimusi pavasarį. Tai gali būti taip pat vieniša moteris arba našlė. Taigi jis galvoja apie tokią moterį ir jisai netgi labai seka jos gyvenimą. Kaip jinai gyvena, ką jinai daro, su kuo bendrauja. Tai jisai gali būti, kad jisai to seklio vaidmenį užsiima ir dėl buvusio žmonos. Tai yra dėl vaiko motinos. Bet to pažas irgi yra nurodo žinoma, vaiką kartais. O kadangi ir čia kalavijas, tai gali būti ir vienai grupiai priklausantis žmonės, tai gali būti vaikas ir mama. Ir jo galvoje gali būti, žinoma, buvusi žmona arba domėjimasis kažkuria tai kita dama šiuo metu. Sena istorija, vėl vaikų korta arba senų draugų, senų tokių antikvarinių istorijų pasikartojantis dalykai. Tai dar kartą pasitvirtina šitą kortų kombinaciją, kad taip, tai yra jo praeitis. Jisai galvoja apie moterį, domisi moterimi iš savo praeities. Kažkokia draugė arba per draugus jisai domisi šitą moterimi. Tai gali būti greičiausiai, labiausiai tikėtina jo buvusioji arba kita moteris, su kuria jis maloniai bendrauja, perka dovanėles, gėles, mainosi kažkokiais tai draugiška informacija pagal pažo kortą. Dabar jo jausmai, kokie yra jo jausmai, ar jisai turi jums jausmus, kol kas tai kalavijas šaltas, jums jisai jausmų neturi. Kartais šitą kortą gali rodyti susirūpinimą savo seksualumu, bet labiau tai atspindi dar kai kurios kortos. Kol kas bent jau šitai kortai nėra jausmų, bet to yra kažkoks tai nusivylimas, toks jausmas, kad jam kažkas netinka jumise. Ar tai jūsų nusiteikimas, ar jūsų kažkokios frazės, ar jūsų elgesio modelis santykiuose, visa elgsena ir jums kažkokia tai našta. Jisai absoliučiai nesiruošia jums įsipareigoti, jisai neturi tokio pojūčio, kad jisai nori prisiimti naštą. Tai našta tai yra įsipareigojimai.
O, pavyzdžiui, jūs, kaip sakote, klausėte, norite santokos, šeimos, vaikų, tai jisai su jumis tokių įsipareigojimų nenori. Jį netgi pagalvojus liūdina tokie įsipareigojimai, jisai atribuoja save nuo tokių jausmų ir nuo tokių įsipareigojimų. Aš įtariu, kad jis, jo pojūčiai yra tokie, kad jūs to labai norite, kad jums to labai reikia ir jisai stengiasi tokių vilčių neduoti, apie tai nekalbėti ir nieko nežadėti. Ne, ne, jausmų nėra, meilės nėra. Ir dabar žiūrėsiu, ar jis turi kokių nors planų dėl jūsų. Ar jis turi kokių nors planų dėl jūsų. Nu, tai yra iliuzijos. Tai yra iliuzijos, kol kas planų aš nematau. Seksualiai susirūpinęs, susijaudinęs, čia toks aktyvus lazdų riteris, lazdą iškėlęs lekia. Tai nebent jisai turi planų su jumis kada nors susitikti, ten kažką tokio pašnekėti, tokio netikro, žinot, butaforiško, tokio nežemiško, nepraktiško, nieko rimto. Kitaip tariant, susitikti, turėti galbūt smagius intimius santykius. Ir va taip, kaip likimas pasisuks, susitiksim gerai, nesusitiksim irgi gerai. Prantate, toks, nu, toks, vat, nieko apibriežto nėra. Dabar, kodėl jam yra sunkumas su jūsų jausmais? Žiūrėkite, rodo skrendančią informaciją. Kartais tai yra įsimylėjėlių strėlės, bet jam sunku būti jūs įsimylėjus, nes iš jūsų eina, suprantate, kažkokia tai informacija sunki. Ir jisai bėga nuo jūsų, jisai nenori veltis su jumis į labai rimtus artimus santykius, nes jisai jaučia, kad jūs norite visai ko kito, ko nenori jisai. Jisai nori lengvumo, jisai nori draugystės, jisai nori paprastumo, jisai nori džiaugtis gyvenimu, o jūs norite kažkokių tai visai kitų dalykų, rimtų galbūt dalykų, ten šeimos, vaikų, jisai to kol kas nenori ir neplanuoja. Jis kol kas buvo nusiteikęs su jumis tik eiti į pasimatymus ir smagiai leisti laiką. Dabar žiūrėsiu jūsų pusę, ką jūs mąstote. O jūs laukite, nesulaukite, kada jis parašys, kada susitiksite, kada galėsit būti kartu, kada bus kažkoks tai pažadas iš jo pusės ar susitarimas. Jūs pykstate, jūsų mintis, matot kokius, jūsų mintis tokia vyksta vidinė kova galvojant apie jį. Ir netgi tokia, atsakykime, agresija, kodėl taip yra, kodėl man nesiseka, kodėl vėl nėra to pasimatymo, kodėl jis taip elgiasi, kodėl yra ne pagal mane, kodėl jis negali taip mylėti kaip aš, kodėl jis nenori ateities tokios kaip aš. Pas jūs, supratote, vyksta galvoje mintise tokia kaip revoliucija, labai labai stipri kova su savim. Jūsų jausmai jam. Oi, atrodo, kad sprogimas kažkoks yra. Sprogimas, nepasitenkinimas, nesusikalbėjimas. Visiškas nesusikalbėjimas. Jūs norite, vat imperatorė, čia yra korta viena iš motinysčių kortos, tai yra nėščioji. Jūs norite keisti statusą, jūs norite tapti žmona, jūs norite vaikų, nu, jūs norite kažko rimto, bet jūs suprantate, kad yra nesusikalbėjimas. Jis to visko nenori ir jūs mąstote apie mylimąjį vyrą. Bet jūs žinot, jį turbūt truputėlį idealizuojate, jisai nėra toks, kokį jūs matote, bet to, aha, jūs trokštate meilės, vat yra meilės taurė. Jūs jį esate įsimylėjusi ir čia gali būti dar kažkoks kitas vyras, jūs toks pojūtis, kad su kažkuo anksčiau irgi sugriuvo, tiesiog santykiai kaip sprogimas ir jūs to statuso nepakeitėte. Matosi, kad jau jūs praeityje su kažkuo irgi norėjote šeimos ir vaikų. Tai yra ne pagrindinis jūsų vyras ir ne pirmas vyras, anksčiau buvo kažkoks kitas vyras, su kuriuo irgi
tikėjotės, kad bus šeima, bus vaikai, bus rimti įsipareigojimai, bus rimtas laimingas gyvenimas. Dabar kodėl jūs dar pykstate čia? Nu, dėl 10 monetų, tai yra pilna, matot, pilni namai. Tai yra visa giminė, gausa, šeima. Jūs pykstate, kad niekaip negalite sukurti to, ko jūs trokštate. Jūs kitaip atrodo, lyg nemokate su vyrais bendrauti, jūs užsiciklinotės vienu vyriškiu ir viskas. Matosi, kad kitų gerbėjų jūs neieškote, kitų variantų neturite, atsisėdus liūdite, o galėtumėte eiti su antru, trečiu, penktu į pasimatymą, tada padaryti pasirinkimą, neprisirišti, neįsimylėti. Suprantate, jūs gyvenate, dabar gaunasi pagal kortas matasi, kad jūs pati gyvenate jau to vyruko gyvenimą. Jūs mintis yra apsėstos to vyruku. Jums atrodo, kad jūs jau savo gyvenimo nebeturit ir savo gyvenimo negyvenate. Tai toks susidaro man vaizdas, kad jūs tiesiog per jį, tik per jį dabar matote savo ateitį ir gyvenimą, viskas. O jums reikėtų iš tikrųjų džiaugtis gyvenimu, eiti į pasimatymus ir rinktis variantus. Gerai, o ką jūs dabar, žiūrėkit, paklausim, ką jums daryti dėl šito vyriškio, ką jums reikia daryti? Nieko nedaryti, rodo pauzė, intervalas, nieko. Jūs nieko negalite padaryti ir nieko jums daryti nereikia. Ir nereikia kaip išmaldos eiti prašyti jums, suprantate? Būti oriai. Ką aš ką tik sakiau, daug vyriškių turi siekti jūsų, o jūs turite kaip kokia ponė rinktis, kuris tinka, kuris netinka. O dabar gaunasi, kad jūs jo laukiate kaip išmaldos trupinių. Čia eina elgetos ir atrodo, duokit man tą meilės trupinį kaip nors. Tai vat, suprantate, gaunasi taip, kad kortas patarė, reikia gintis nuo tos situacijos, nereikia gyventi toj situacijoje. Jūs iš šito vyriškio to, ko norite, kol kas nesimato, kad jūs galėtumėte gauti. Kadangi jūs klausėte, ar ateityje jo jausmai gali pasikeisti kažkaip, tai aš ir patikrinsiu. Kaip jų dviejų santykiai arba jo jausmai gali pasikeisti ateityje. Taip, ką jisai ateityje gali apie jūs galvoti? Nu, pusiausvyra, viskas gerai, nieko nei daugiau, nei mažiau, nei aistrų, nei adrenalino. Viskas su pusiausvyra. Žinau, jis bus užsiėmęs kažkokiais tai reikalais toliau su vyriškiais, su... Jis toliau turės kažkokių tai kaip bėdų, kaip reikalų su vyriškiais. Kas tie vyriškiai? A, žiūrėkit, jis greičiausiai turės ateityje dar kažkokius romantinius santykius, dėl ko jisai bus konkurentas. Aš matau, kad jį domina moteris, ne tokios kaip jūs, ne tokios, kurios, reiškia, įsikabinusios vyriškio, reiškia, nenori paleisti arba be jo gyventi negali. Jį domins moteris, kurios yra konkurenciniai kovoj, kurios bendrauja su daugiau vyriškių, kurių vyriškiai siekia ir jisai norės užkariauti ateityje tokią moterį, kuri yra labai ori, visų geidžiama, žodžiu, ne vieną turi gerbėją ir jisai norės būti jai pagrindinis. Va tokia moteris ateityje jį sudomins. Jo jausmai jums kokie? Gali būti aistra. Aistra, čia yra žvėriška, gyvuliška, laukinė aistra. Gali būti troškimas intimių santykių. Bet žiūrėkite, tokia griūtis, meilės nesimato. Net suprantate, jeigu jūs toliau būsite tokia, kuri... reiškia, suprantat, trokšta tos meilės kaip oro
iš to žmogaus, tai jūsų santykiai pasieks konfliktą kažkokį tai ir santykiai sugrius, todėl kad jūs išsakysite galbūt savo nepasitenkinimą ar dar kažką. Jisai jaus įtampą ir jisai tada tose santykiuose su jumis nebus. Kokie bus jo planai dėl jūsų? Permainos vėl. Nu, vėl tas pačios kortos, matot, išmaišiau kortus, vėl tas pats. Permainos, atvykimas, važiavimas, judėjimas, seksualiniai santykiai. Nu, ir suprantate, kažkokia tai jau aklavietė, sustojimas. Jisai neįsipareigos, jisai neprisiriš, jisai neplanuoja. Ne, neplanuoja, vėl kalavijas, jisai neplanuoja būti pririštas bent jau prie jūsų. Aš nebent dar patikrinsiu, ar jisai planuoja šiuo metu su kita moterim. Ne, su kitomis moterimis jį domina irgi tik seksualiniai santykiai. Matot, čia yra korta. Viena iš jos reikšmių yra intimų santykiai, tai yra kaip falo korta. Taip, ir čia dar viena aistros korta. Su kitomis moterimis jį domina irgi tik intymus santykiai. Pažiūrėsiu, kaip jūsų jausmai keisis. Jūs ieškosite šanso, vis dar tikėsitės, kad su juo gali kažkas tai būti, kad jūs galite būti žmona, kad bus kažkokie galbūt įsipareigojimai, kad galbūt kaip nors jūsų jausmai. Jūs mėtysitės toliau, mėtysitės, nesuprasit. Kai susitinkat su juo bendraujat, atrodo viskas gerai, kai jo nėra šalia, reiškia, vėl viskas blogai, vėl jausitės vieniša. Mėginsite kažkaip tai kovoti dėl meilės, kažką daryti, rašyti jam, bendrauti, dėti kažkokias tai pastangas. Ką jums daryti? Rodo perspektyvui, vis tiek rodo, kad reikia išeiti jums. Nu, kad vėl šeimos nebus. Ar jūs galite kažką pasiekti, tai yra iliuzijos. Tai yra iliuzijos ir tai yra jūsų prisigalvojimas. Aš iš vis iš kortų absoliučiai nematau, kad būtų bent menkiausias koks nors noras ar pažadas ar koks nors planas. Judu iš vis jokių planų nekūrite, iš vis jokių susitarimų neturite, nieko, nieko. Ir pas jūs nėra poroje jokio pagrindo, kad jūs galėtumėte net pradėti galvoti, kad tarp judvėjų gali būti šeima. Na, dabar yra tokia situacija. Dabar žiūrėsiu, kokios gali būti santykių perspektyvos ateityje jų dviejų. Nu, jokios. Tai, ką jūs siūlysite jam, jis nepriims. O jisai nori tik tai matyti dėl intymių santykių, susitikinėti, vat jūs galite būti tik tai apatiškoj, vat būsenoj tokioj liūdnoj nieko nenorėti ir tik tai svajoti, kurti iliuzijas ir viltis pagal žvaigždės kortą ir galvoti, koks likimas man neteisingas, kodėl man neatsiunčia ten žmogaus, kaip aš stengiuosi, kodėl man taip nesiseka, vat čia karminė korta. O karminė korta sako, jūs šiandien turite tai, ką padarėte anksčiau, o ką padarysite šiandien, tą turėsite vėliau. Kodėl jums nesiseka sukurti santykių? Nu va, žiūrėkite. Čia yra taip, sakykime, bet koks vyriškis, o čia yra korta gopšuolio. Čia yra gopšuolis, kuris nepajudindamas įsikibo. Matot. Čia yra monetų karalius, o čia jisai gopšuolis tas įsikibo į tą monetų karalių ir šitoj kombinacijoje kortos atsako jums į klausimą. Kodėl jūs nesukūrėte santykių? Todėl, kad jūs įsikimbate į vyriškį. O kuo jūs labiau kimbate į vyriškį, tuo jis greičiau nuo jūsų bėga. Ką tai reiškia? Jūs per greit įsižiūrėt, per greit iliuzijas puolat, per greit prisisvajojat, per greit vyriškiui priskirite kažkokius tai nuopelnus, kurių jis dėl jūsų nepadarė. Per greit pradedate galvoti, kad gali būti kažkokie oficialūs dokumentai, nes čia tokia teisminė korta vedybų skirybų dokumentų, svajonės apie tai. Tai va, priežastis yra ta,
kad jūs neteisingai kūrite santykius. Jums reikia iš vis pergalvoti santykių kūrimo koncepciją, nes jeigu jūs nieko nekeičiate ir jūs toliau darysite ir santykius kursite su tokiu supratimu, koks yra pas jūs dabar, tai jūs ir toliau nesukursite jokių santykių. Jums negalima prisirišti prie vieno žmogaus. Ir tapti kaip meilužė. Nu, negalima. Jūs per greitai puolat intimius santykius, vyrukas gauna viską labai greit, ko nori. Ir viskas, ir santykiai aukštesnį lygį nepakyla. Ir ateityje, jeigu jūs nepergalvosite visko, tai rezultatą turėsite tą patį. Nes pati suprantate, jeigu elgesio nekeisite, tai rezultatas visada bus tas pats. Net jeigu jūs galvojate, oi, ne tie žmonės, dažnai moteris galvoja, ne tas žmogus pasitaikė, ne tas žmogus. Jūsų elgesys yra netoks. Jums reikia pergalvoti savo elgesį su vyriškiais. Jūs ir pati sakot, greit įsimyliu, greit prisirišiu. Čia yra viena iš esminių ir labai didžiulių klaidų. Štai ir viskas. Jūs prisirišote, o vyrukas dar net nespėjo jūsų pažinti, net neįsimylėjo niekiek. Ir viskas. Buvo kažkoks tai gal intimumas, malonumas ir viskas. Ir jis ant rytojaus pamiršo ir gerai dar galvoja, kaip jūsų vardą atsiminti. Nu, čia aš aišku padidinu, bet aš noriu, kad jūs suprastumėt. Dabar tiesiai paklausim, ar galima santuoka su juo. Blokas iš karto. Ryšiai bendravimas galimi. Čia krenta iš karto kita dama. Ne, vėl. Kaip jūs pati save matote? Jūs pati save duobėjai matote. Kaip jisai? Jisai mato romantiškus santykius. Viltis ir baimės. Viltis ir baimės, kad svajonės išsipildyti su juo norėtumėt, o kuom iš tikrųjų viskas baigsis. O viskas baigsis tuom, kad jūs naktį verksite, neužmigsite, košmarai bus, pavydas bus. Isterijos, toks nestabilus emocinis fonas, gilus pergyvenimai, kaip sakėte, verkėte dėl vyro kažkokio ten kažkada, tai verksite ir dėl šios situacijos, jeigu jūs nieko nekeisite, paverksite dėl meilės. Baigsis tuom, kad vėl viskas nebus taip, kaip jūs norite. Taigi atsakymas yra ne, su šito vyriškiu jums santuoka absoliučiai nenusimato. Atskiras jūsų klausimas šeima ir vaikai. Nu, jeigu santuoka nenusimato, tai ir šeima. Nu, gerai, santuoka atmeskim. Ar nusimato šeima vaikai be santuokos? Ne, išėjimas, pabėgimas. Jis tiesiog, jeigu jūs netgi pradėsite jiems šnekėti apie vaikus, apie neštumą, tai jis iš karto pabėgs. Tai jam galvos skausmas tada bus. Vat jums galvos skausmas yra baisinės, kad jis nenori šeimos ir vaikų ir rimtų įsipareigojimų. O jam galvos skausmas yra, jeigu jūs pradėsite jį spausti ir sakyti, kad, ten aš noriu vaikų, gyvenkim kartu ir taip toliau. Ne. Damas, kita, vėl kita moteris pasikrenta, vėl ta pati kita moteris, kaip jūs. Jūs norite, matot, tokio atgimimo, giminės, kaip jisai, viltis ir baimės, kuom viskas baigsis. Nu, kažkokie pasimatymai, toliau blokai. Seksualiniai santykiai arba meilužės vaidmuo. Būsite tik tai geriausiu atveju, tik tai kaip meilužė, kuom esate dabar. Šeima ir vaikai nenusimato. Paskutinė korta, va šita gali būti neštumas, bet ne šeima, o jūs turbūt ir lauksite po to jo. O čia jisai ir kaip su juo tada konfliktai. Suprantate, nesugalvokite kartais, na, kaip kitos moteris. Aš ten padarysiu viską, kad likčiau nuo jo besilaukianti ir tada jau jis bus su manim ir mylės. Čia yra didelė klaida, bus konfliktas, nepasitenkinimas, jis, reiškia, skaitys tai kaip išdavystė ir kad jumis pasitikėti negalima. Žodžiu, tai turi būti abiejų sutarimu. Dabar jūs klausiate dar, ar jisai myli buvusią žmoną, žiūrėsime, ar jisai myli buvusią žmoną.
ką jis įgalvoja apie ją. Greičiausiai myli. Greičiausiai galima sakyti, kad myli, nes jisai dirba dėl savo vaiko, matyt, kažkokį indėlį deda, ar ten alimentai, ar kažkas. Jausmai kokie, matote, judgment, labai rimta korta giminės, toks kaip jausmų prisikėlimas ir vaisimylėjėliai netgi krenta. Tačiau toks kaip trūkumas arba nu, noras padėti. Žodžiu, taip jisai nėra pamiršęs buvusios žmonos, taip galima teikti, kad jausmai yra ir jausmai žmonai yra didesni negu jums. Nors žmonai jausmai yra nepakankami, tačiau pojūtis toks, kaip tai savas žmogus, toks yra. Kad tai vaiko motina, yra likusi emocija ir va čia nori versti skorta va imperatorienės vaiko motinos skorta. Kokie jo planai dėl žmonos buvusios? Kol kas jokie, kol kas iliuziniai, slapti, kol kas būtų noras su ja atnaujinti santykius, gal irgi tokie aistros seksualinės, bet rimtų planų kol kas ne, pasidaugiau tokios baimės ir neaiškumai. Jo žmona ką masto? Jinai masto apie jį, štai imperatorius. Matot, jie krenta kaip pora, imperatorienė, imperatorius. Bet jinai masto, kad jisai, reiškia, turi kitų moterų. Tik masto arba apie tai žino. Ir jį vertina kaip nu, finansai vaikui, galbūt pagalba vaikui. Jos jausmai jam. Iš šios pusės jausmų nėra, jinai laiko, kad kažkas tai yra tokio netikro, nesažiningo, yra kažkokios apgavystės. Ką jinai planuoja dėl jo? Nu, kad santokoje buvo įsiskaudinimai, matote, čia santokinė yra korta, grinai tradicinė santokos dažnai korta, o čia tokia kaip meilės trikampiai nesusipratimai, reiškia, jinai neplanuoja su juo dabar atkurti santokos, nes galvoja, kad jinai dar tebe turi kažkokias tai senas nuoskaudas dėl jo. Žmonai tebe skauda širdį. Nenustepčiau, kad galbūt jis, na, buvo nelabai mielas ir nelabai jai ištikimas pagal tokias kortų kombinacijas. Bent jau žmona turėjo tokių įtarimų ir turi šiandien. Dabar jūs klausite dar, ar jisai turi kitų moterų, taigi žiūrėsiu, ar jisai turi kitų moterų šiuo metu. Ar jisai turi kitų moterų, ar bendrauja su kitomis moterimis. Taip, žiūrim. Nu, seksualiai labai nusiteikęs. Čia rodo vėl, bendrauja, jisai ieško moterų, su kuriomis nereiktų prisimti jokių rimtų įsipareigojimų. Moterų, kurios nereikalaus nei tiesiogiai, nei užuominomis iš jo, kad jis tą moterį vestų, kad su ja gyventų, kad turėtų vaikų, kad išlaikytų jos vaikus, nu, dar kažkokių ten būtinių reikalų. Jo pojūčiai. Bendrauja su kažkokiais draugais, rodo draugai. Nu, su draugais vyriška kompanija, mėgsta vyriška kompanija, o su moterimis kitomis tik tai leidžia laiką dėl intymaus poreikio. Jo planai dėl kitų moterų, nėra jokių planų dėl kitų moterų, bent jau jokių rimtų planų yra. Nebent tokie, aš suprantat. A, planai yra nebent niekaip neapsigauti dėl kitų moterų, kad kitos moteris neįtemptų jį į įsipareigojimus. Moteris net nekrenta. Ir jūs nekrentat, ir kitos moteris nekrenta. Jais labiausiai yra susirūpinęs savo draugais vyriškais kažkokiais tai reikalais. Toliau krenta paslaptis.
susirašinėjimai. Ir jisai neskuba ant galo, va, netgi atsiskyrėlis. Hermit yra atsiskyrėlis, pats jisai su savimi kūrė savo planus, savo gyvenimą, savo ten pinigus, savo draugus ir viskas. Aš nematau, kad jisai būtų pasirinkęs kokią nors moterį ateičiai arba rimtam gyvenimui. Ne, pas jį nėra to. Dabar aš pažiūrėsiu, ar kitos moterys, pavyzdžiui, gal yra kitų moterų, kurios taip pat jo laukia, išgyvena, kaip jūs. Jisai suprantat, iš vis apie moteris net negalvoja. Jis į moterį šiuo metu žiūri, kaip kaip smagiai praleisti laiką. Štai ir viskas. Ir to nesureikšmina, absoliučiai nesureikšmina, kadangi jisai neplanuoja nieko rimto. Jis vaiką turi, jis šeimą jau turėjo, jis iš vis nesuinteresuotas kurti šeimą dar kartą. Kitos moteris, ką jos masto? Jų galvose irgi yra 10 monetų, yra apie šeimą, bet jos mato, kad tas vyras irgi yra atsiribojęs nuo šeimos kūrimo ir laukia iš jo informacijos. Jų jausmai jam. Nu, konkurencija kažkokia. Yra moterų, kurios dar dėl jo kovoja. Vadinasi, yra kažkokių tai damų. Yra kažkokių tai damų ir norinčių iš naujo kažką pradėti. Ar jisai susirašinėja su kitom moterim? Tik tai linksmam laiko praleidimui. Ir vėl išlenda kažkokia tai moteris, kuri nusiteikusi irgi įsimylėjusi jį, nusiteikusi rimtiems santykiams yra. Ką tos kitos moterys darys? Nu, irgi pergyvena kaip jūs. Irgi jisai patinka, bet jos irgi nejaučia iš jo jokio rimto dėmesio, jokio rimto plano buvimui kartu. Nu, štai šitaip. Tai atkreipiu dėmesį, kad jis leidžia laisvalaikį su vyriškiais, o moteris jam yra tik tai seksualiniam deficitui patenkinti, užpildyti. Taip. Dabar klausite dar, kas jų dviejų laukia. Gerai, kas jų dviejų laukia? Kas jų dviejų laukia? Permainos jų dviejų laukia. Rodo internetinį ryšį, susirašymas. Jeigu jūs parašysite, matyti, jisai atrašys. Galbūt šansas yra dar susitikti neatmetamas. Rodo ryšį. Rodo galimybės. Tačiau kažkokia jūs vis tiek kaip aukos situacija. Gudravimas, laukimas, labai ilgos dvi laukimo kortos, kaip jūs esate tokioje laukimo pozicijoje, taip ir jūs būsite toliau. Jūs jo lauksite, lauksite, lauksite ir ką jūs rezultate iš to gausite. Nu, kažkokia tai emocija. Bet suprantate, ta emocija yra tokia the fool, kvailystės, pakvailiojimai. Smagiai leidžiam laiką. Bet tai nėra rimtas kortas. Tai yra malonios, malonus laiko leidimas, bet tai yra ribuota. Viskas draugiškai. Plius krenta vėl šalia kažkokia ta kita moteris, su kuria yra matyti. Su kuria yra matyti irgi. Nu, va taip, yra kažkokie tai ryšiai. Žodžiu, jūs nesate vienintelė moteris jo gyvenime ir jūs bereikalo čia įsižiūrėjusi laukite, bereikalo pergyvenate. Taip. Jūsų dar vienas klausimas yra, ar yra šansas būti judviems laimingiems kartu? Ar yra šansas judviems būti laimingiems kartu? O, žiūrėkit, nu, vėl eina du vargšai žiemą, ieško išmaldos, ieško pagalbos. Tokia kaip išmalda vienas kitam. Jums reikia kažkokio tai
butaforinio jausmo, kad jis yra vyriškis, o jam reikia irgi kažko iš jūsų gaus intimių santykių. Ir va čia yra išėjimas, matot, išplaukimas, išėjimas. Nesimato čia jokios laimės, toliau dar 5 taurės, nusivylimas ir dar mirties korta. Taip kad aš nematau jų dviejų ateities kartu, absoliučiai ne, absoliučiai ne. Todėl darykite, mielą, išvadas. Aš jūs apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės. Ir dar galvoju, galbūt pabaigai jums pažiūrėsiu dar kortų patarimą. Galbūt kortos jums dar kažką nori pasakyti, gal jūs pati kažko nepaklausėte. Gal aš nepaklausiu, gal jos nori kažką jums dar papasakoti. Rodo moterį. Žinot, pinigai, pinigai, pinigai. Jūs pirmiausia orientuokitės į savo gyvenimą, į savo grožį, į pinigus. Taupykit pinigus, žiūrėkit į darbą, žiūrėkit savo įsilavinimą, žiūrėkit savo išprusimą, orumą. Žodžiu, žemiškai. Jums matot, čia yra visos trys žemės kortos. Patarimas yra žemiškas. Žiūrėkit į viską praktiškai. Jūs per daug į jausmus žiūrite ir reikia į praktiškumą labiau žiūrėti. Dabar, ką jums daryti, kad jums sukurti šeimą? Paslaptis meilužė, netapti meilužė. Jau kortus tokia užuomina kažkuriam momente, čia kortų skaitime jums davė. Nebūt laiminga meilužė. Bet jūs sulaukia toliau likimas kaip laimingos meilužės. Ką tai reiškia? Jūs ir šiuo metu esat laiminga meilužė. Kodėl? Todėl, kad tarp jų dviejų su šito vyruku nėra jokių susitarimų. Jūs galite sakyti, oi ne, aš nesu meilužė, aš esu jo draugė. Nu, galima vadinti kaip norite. Bet jeigu jūs susitikinėjate, kartu miegate, bet nėra planų, jūs nesat sužadėtinė, jūs neplanuojate šeimos vaikų, jūs neplanuojate kartu gyventi, jūs neturit nieko bendro, vadinasi, jūs esate jam tik tai smagiam laiko praleidimui, kaip su meilužė, yra smagus laiko praleidimas. Tai čia taip sako, jums nereikia būti tame statuse, pagalvokite, kodėl jūs pakliūnate į tokį statusą. Jūs neskubėkite. Pirma, žmogų išanalizuokit, pergalvokit savo klaidas ir naujus santykius kurkit visiškai kitaip. Nereikia skubėti, nereikia įsimylėti, nereikia į vieną žmogų įsižiūrėti. Tai va, pagalvokit apie tai, korta labai sako žemiškai viską žiūrėti. Žemiškai, praktiškai, viską praktiškai pergalvoti. Nereikia pulti jausmus, oi įsimylėjau, oi patiko, oi traukia. Vienant jausmų, ant tokių, žinot, aistros, o kai aistra pasibaigs, kas tada? Jeigu jūs pergai sukūrėt santykius, jūs net neleidžiat vyrukui jūsų pažinti ir jūsų įsimylėti. Jūs iškart pradedate nuo aistrų. Aistrom pradedate, aistrom pabaigėte, vat ir viskas, ir neišsivysto rimtesni santykiai. Tai linkiu jums teisingų sprendimų, pasirinkimų ir su jumis buvo kanalas Tarot Akys.